Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, su jumis čempionų pokalbiai ir aš Airinė Palšytė. Šiandieną pakalbėsime apie elegancijos, bet kartu ir įvairiausių netikėtumų kupina žirgų sportą, o tiksliau dailų jojimą. Savo asmeninėmis patirtimis ir smagiomis istorijomis su mumis dalinsis ne kas kitas, o pirmoji nepriklausomos Lietuvos istorijoje raitelė, iškovojusi kelialapį į Paryžiaus olimpinės žaidynės, Justina Vanagaitė. Ačiū tau, Justina, kad prisijungi prie mūsų pokalbį. Ačiū, kad pakvietėt. Justina, pradėkime nuo pradžių. Kas tave pačią paskatino pasirinkti žirgų sportą? Tai nėra įprastas būrelis vaikams, kur, tarkim, kaip krepšinis, ar gal dabar plaukimas, ar kitos. Kaip? Kaip atsiradai žirgų sportą? Šiaip įdomiausia, kad aš, kuomet buvau labai jau maža, mane visą laiką gyvuliai traukė. Gyvuliai, gyvūnai, įvairiausi. Man namie kažkodėl niekad neleisdavo nei šuniuko, nei katytės turėti. Turėdavo tik žirkyčių vienokių arba kitokių. Ir kažkaip mano svajonė visą laiką, aš galvojau, kai maža buvau, sakiau, būsiu arba jojikė, arba delfinų prižiūrėtoja. Oho. nežinau kodėl, bet kad buvo, mano buvo svajonė. Ir kuomet man buvo 13 metų, mano mamos dabartinis vyras Ramūnas pakvietė mamą į pirmą pasimatymą, kuris vyko žirgyne. Tai buvo per mano gimtadienį, sausio 3 dieną. Ir mama sakė, Ramui sako, aš pasiimsiu dukrą kartu. Nu, jos gimtadienis, kartu praleisim, žodžiu, pirmą pasimatymą. Ir aš kažkaip taip vat į tą žygyną nuvykau ir iš jo ir nebeišėjau. Įsimylėjai. Absoliučiai. Ir ten ir likai. Pakalbėkime apie pagrindinę žvaigždę tavo kelyje, karjeroje. Tai tavo žirga Nabab, kurį labai gražiai mažybiškai vadini kebabėliu. Aš iš tikrųjų pirmą kartą perskaičiu šį vardą, tikrai nusijokiau ir jisai toks tai kaip ir labai jaukus atrodo. Bet gal yra kažkokia istorija, kažkokia smagi istorija, kaip atsirado šita pravardė ir apskritai, kaip žirgam yra skiriami vardai? Tai vardus duoda veisėjas, tai aš tarkim jau kebabą pirkau jau su vardu Nabab, o tas ta pravardė Nabab, kebab, man kažkaip kažkokios tokios asociacijos rimavosi ir paskui kebabas, kebas, kebabėlis, tai kažkaip taip pat natūraliai ir gavosi tas kebabėlis. Tai man tai skamba, tau jaukiai skamba, man skamba žaismingai. Nes taip, mano, smagiai pakankamai. Taip, nes mano žirgas iš tikrųjų yra labai labai žaismingas, susigalvoja visokių nesąmonių, pastovi mane arba nuliūdina, arba pralinksmina, priklauso nuo to, ką jisai padaro. Nes tai gali sakyti, kad jis nenuspėjamas. Toks dabar jau nuspėjamas, kad tikrai kažką padarys. Tai aš galiu nuspėti, aš nuspėt galiu, kad tikrai bet kokiu atveju tikrai bus kažkas nuveikta. O kaip jis atsirado tavo gyvenime ir apskritai, kaip jum pavyko formuotą tokį glaudų ryšį, nes tai yra labai svarbu. Šiaip istorija buvo labai jokinga nuo pat pradžių, nes kuomet jisai buvo trimetis, man perpardavinėtoje atsiuntė video, kaip jisai dar buvo neapjuotas žirgas, kaip jisai bėga laisviai. Atsiuntė bėgimo laisviai video ir atsiuntė jo kilmę. Ir man jisai labai patiko jau tada. Ir sakau, aš norėčiau, galvoju apie jo pirkimą, bet aš norėčiau visų pirma pasidaryti rengenus, ten šviečiam dėl sveikatos, ta prasme, padaraisi večeką, večeką tokį pasidarai. Ir sakau, norėčiau atvažiuoti, pažiūrėti arklių akis. Aš nežinau, kas su manim yra, negerai, bet aš matau iš arklio akių, arba jisai man patiks, arba nepatiks. Nes būna naglų ar arklio akių ir būna geros arklio akis. Tu sako, siela atsispindė akis, tai turbūt tą iš karto. Ir aš kažkaip turiu tą tokį pojūtį, ne? Ir žodžiu, sakau, ar aš galiu atskristi, tai tuo metu Olandijoje buvo. Sakau, gal aš galėčiau atskristi, čia perku bilietus jau ir jie pradžiai man taip, ir paskui žodžiu, už poros valandų parašė, jūs tai jau istorijas, tai parduotas yra. Ir po kurio laiko aš sužinau, kad jisai visgi parduotas yra į Lietuvą. O, mano pažįstamai. Taip, mano pažįstamai. Ir jinai, žodžiu, tą žirgą turėjo, jį ten į puoselį rūpinosi jojo. Ir paskui tie akimirką, kuomet jisai nusprendė jį parduoti ir tiesiog manęs paprašė pagalbos. Kad jūs gal tu galėtum padėti parduoti, nes būtent tuo metu aš labai intensyviai užsiminėjau žirgų pardavimu. Tai ne tik savo žirgus pardavinėdavau ruoštus, bet ir kitų žmonių. Ir atvažiavo mano viena draugė Odeta man kažkaip netyčia parodė video, jo, ir aš taip žiūriu tą video ir šypsulsiu, ir jis sako, tai ką,
pirksi? Imsi. Sakau, pirksiu. Tai kaip ir likimas, ar ne? Taip, gali sakyti, kad nepabėgai. Ir aš galvoju, kad labai gerai, kad man pavyko jo nenusipirkti trimečio, nes greičiausiai aš jį būčiau pardavusi po pusmečio. Aš būčiau pajojus truputėlį, aptrynus, ane, ir už daugiau pinigų pardavus. Nu, nes tuo metu buvo mano tai pagrindinis biznis toksai. Tai aš džiaugiuosi tik tais, kad įvyko taip, kaip įvyko. Aš jį nusipirkau už 6 metų. Jau subrendęs šiek tiek subrendęs buvo. Jis jau buvo. Ir irgi jisai buvo kaip pardaviminis projektas mano, aš negalvojau, kad aš jį turėsiu, kad jisai bus mano gyvenimo žirgas ir mane iki olimpinio atves apskritai, net tokių net minčių net nebuvo. Tai kalbam apie žirgą, bet reikia paminėti ir kad kažkokių savybių turi turėti ir raitelis. Tikrai ne bet kokio raitelio klauso visi arkliai. Tikriausiai ir turi taip. Savo spinduliuoti kažkokį pasitikėjimą. Vis tiek arkliai jaučia ją energiją, nuotaikas. Yra įvairių žirgų ir yra įvairių raitelių. Ne? Tai tas labai geriausia tai yra, kai kuomet žirgas su raiteliu sutampa. Tai tarkim, aš pasižymiu kaip raitelis, kuris joja labai lengvai, laisvai, be prievartos ir stengiuosi visą laiką per padrasinimus, ne, tą žirgą. Su juo kontaktuoti. Ir pajaus patį žirgą tikriausiai. Taip, nu tai čia kas be ko. Ir tarkim, man pirmos varžybos su Kebu buvo labai labai sunkios, mes ten iš tikrųjų, jisai labai buvo pirmos jo varžybos gyvenime, aš ten buvau paskutinė tarp visų mėgėjų ir viena iš Latvijos tuo metu startavau. Viena net teisėja buvo prie jos ir sako, jūs atvejį parduok, jisai tipo visiškai crazy, tau tikrai jo nereikia. Ir aš sakau, aš jaučiu, kad jis yra geras žirgas, jisai tiesiog bijo. Jisai nepasitiki manim, jisai nepasitiki savim. Reikėjo laiko. Ir sakau, jam reikia laiko. Ir vat po truputį mes tą visą va tokį ryšį bildinom ir nu, aišku, ir užtruko, ne, ten apie metus laiko, kuomet aš jau pradėjau jo maždaug pasitikėti ir kuomet jisai pats pradėjo pasitikėti manimi. Nes persiduoda tikriausiai, tu pasitiki žirgu, žirgas tada pradeda tavim pasitikėti. Vienareišmiškai, tai lygiai taip pat yra, kai tu visą laiką bandai joti gražiuoju, kai tu nebandai su juo peštis, nes visokių situacijų būna. Tai aš visą laiką bandau gražiuoju spręsti kažkokius konfliktus, nes tų konfliktų nori, nenori būna. Tai aš geriau ten paglosiu, paraminsiu, ne, vietoj to, kad ten įsakysiu, jo, tu čia turi eiti. Ne, tai kažkaip vat per tą vat tokį gerą pojūtį ir atsirado tas mūsų tas toksai labai glaudus ryšys ir aš juo pasitikiu 100% ir aš jį pažįstu kaip nulupta. Aš žinau, kad jo handlinėme, tarkim, nuo žemės, tai jisai nesąmonių gali pridaryti visokiausių, velnys belia koks. Bet jau kai aš užsėdu ant viršaus, viskas, aš žinau, kad jisai bus ramus, jisai nieko nesibaidys, jisai mane 100% klausys, nes nu, jisai tiesiog yra toks. Ar turit kažkokią jau strategiją nusimatę, kaip atrodys paskutinį pasirengimą prieš olimpinės mėnesį, arba galbūt paskutinės dienos? Ar turi kažkokių jo mėgstamų skanukų, galbūt pasiruošus ar mintyse nusimačius? Aš bandau taip nesureikšminti tų olimpinių. Tai bus man lygiai tokios pačios varžybos, kaip ir būtų, tarkim, dabar važiavau, ne? Aš startuosiu lygiai tokius pačius testus, niekas nesikeičia, tai aš stengsiuosi ir nekeisti nieko jo rutinoje. Kad jam nebūtų streso. Taip, nes aš manau, kad aš jau pati to streso nemažai turėsiu. Žmonių galimai bus nori, daugiau. Nenori, bet jo, bet aš suprantu, kad tai bus. Aš jau dabar bandau save nuteikinėti, kad čia paprastos varžybos, žinai, čia kas čia tos olimpinės. Tai aš bandysiu, kiek įmanoma, mažiau kelti tiek sau, tiek jam stresą, tai viską darysiu lygiai taip pat, kaip ir dabar darau. Faktas, kad man iki Prancūzijos, iki Paryžiaus reikės nuvažiuoti, tai turbūt aš skaičiavau šiaip teoriškai užtektų gal 2 dienų, bet turbūt kelsiu važiavimą į 3 dienas. Aš pati tą žirgą vešiu, aš pati juo rūpinsiuosi 100%, nors man va su olimpiniu komitetu šnekėjau, sako, tu gali, sako, mes galim tiesiog pasamdyti transportą, kuris nuveš tą žirgą. Aš sakau, ne, aš pati. Tau reikia būti šalia ir jausti, taip, kad žirgas taip, tikrai yra saugus. Nu, aš jį geriausiai pažįstu, aš jį žinau. Bebaigiant mūsų pokalbį, norėčiau, kad papasakotum apie savo planus po olimpinių žaidynių. Ar kažkur giliai širdy jie jau skamba Los Angeles. Aš sakyčiau, kad nereikia galbūt įvykių skubinti, bet mano žirgas yra labai jaunas. Jam dabar yra tik 11 metų, tai Los Andželė, jam būtų tik 15. Tai čia pats zvimbimas, kaip taip, sako. Taip, pas gazas. Tai aš manau, kad tikrai yra įmanoma ir pagal dabartinius rezultatus matau, kad mums nėra labai lengvai apskritai patekti tas olimpinės. Ne, aš stebuklas įvyko, kad apskritai patekau. Ir ypatingai kaip individualią kvotą gavus raitelę, tai man reikia labai labai daug konkurentų įveikti, kad aš galėčiau
kad aš galėčiau važiuoti tos olimpinės. Tai labai tikiuosi, galbūt pavyks jau Los Andželė turėt komandą. Tai būtų, nu, kažkas nerealaus, jeigu pavyktų. Tai labai labai tikiuosi, labai laikau. Ir labai tau to linkiu visi. Taip, būtų labai labai smagu, bet aš manau, sakau, net jeigu ir važiuočiau kaip individualus raitelis, manau, kad neturėtų būti didelių problemų. Ačiū tau, Justina, už įkvepiantį pokalbį ir pasidalinimą savo mintimis. Kalbėjome su būsimo olimpietė, raitelė bei jojimo trenerė Justina Vanagaitė. Su jumis buvo čempionų pokalbė ir aš, Airinė Palšytė. Iki.